Valdydami maisto medžiagas ūkiuose siekiame, kad trąšos būtų naudojamos kuo efektyviau. Tai priklauso nuo daugelio veiksnių – klimato sąlygų, dirvožemio, augalų poreikio ir vystymosi tarpsnio. Taip pat nuo trąšų formos, sudėties, taikomų technologijų. Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba dalyvauja europiniame projekte NutriCheck.net. Jo tikslas – optimizuoti pasėlių mitybą lauko kultūrose. Projekto metu sukūrėme trijų pakopų tikrinimo metodą, skirtą valdyti pasėlių mitybą. Šis metodas turi tris etapus. Pirmasis – planavimas. Antrasis – tikrinimas ir koregavimas. Ir trečiasis – galutinė peržiūra arba įvertinimas. Projekto metu bendradarbiaujame su ūkininkais ir konsultantais visoje Europoje. Siekiame įvertinti šio metodo naudą ir atrasti geriausias priemonės jo taikymui ūkiuose. Svarbiausia priemonė, kurią ūkininkai ir agronomai gali pasitelkti paskutinėme etape, tai derliaus maistinių medžiagų analizė. Derliaus maistinių medžiagų analizė padeda ūkininkams ir konsultantams nustatyti, ar pasėliai gavo pakankamai, per mažai ar per daug maistinių medžiagų, ar augalams pavyko jas pasisavinti. Remdamiesi rezultatais, ūkininkai gali apskaičiuoti maistinių medžiagų balansą, įvertinti savo tręšimo strategijų sėkmingumą ir, jei reikia, jas pakoreguoti. Mes bendradarbiaujame su ūkininkų grupėmis, atlikdami derliaus maistinių medžiagų analizę, kad galėtumėm tiksliau įvertinti jų tręšimo strategijas. Šiame video palyginsime azotinių trąšų panaudojimo efektyvumą žieminiuose kviečiuose Kėdainių rajono ūkiuose, taikančiuose skirtingas tręšimo strategijas. Pirmoji strategija – žieminių kviečių tręšimas rekomenduojamomis azotinių trąšų normomis, neatsižvelgiant į dirvožemėje esančias maisto medžiagas. Tokia daugelyje ūkių paplitusi technologija taikyta Laimio Baušos ūkyje. Antroji tręšimo strategija – tiksliosios technologijos, tai tręšimas kintama norma, atsižvelgiant į maisto medžiagų kiekius dirvožemyje, taip pat naudojant N-sensorius, kurie padeda tiksliau patręšti kviečius jų vegetacijos metu. Ši technologija taikoma Gyčio Šiušės ūkyje. Trečioji strategija – kiaulių srutų panaudojimas augalų rotacijoje. Kalio trąšos skiriamos pagrindiniai ūkyje auginamai kultūrai bulvėms, o žieminiai kviečiai tręšiami tik azotu. Periodiškai atliekami dirvožemio tyrimai, stebint maisto medžiagų pokyčius. Toks metodas taikomas Sauliaus Dambrausko ūkyje. Lygindami šias technologijas, vertinome azotinių trąšų panaudojimą ir ištyrėme pačius augalus, kiek azoto sukaupta žieminių kviečių grūduose, šiauduose bei šaknyse. Taigi, kokius rezultatus gavome ir pirmiausia, kaip pasiskirstė sukauptas azotas augaluose. Sauliaus Dambrausko ūkyje tiriamajame lauke žieminiai kviečiai iš viso sukaupė 255 kg azoto hektare. Didžiausia dalis – grūduose 176 kg hektare arba 69% viso azoto. Šiauduose susikaupė 41 kg hektare azoto, o šaknyse 38 kg hektare. Tyrimai parodė gana tolygų azoto pasiskirstimą tarp derliaus ir likusios biomasės. Laimio Baušos ūkyje į dirvą įnešta daugiausia azotinių trąšų – 215 kg hektare. Iš viso žieminiai kviečiai sukaupė 233 kg azoto. Gana didelis kiekis – 60 kg – liko šiauduose. Tai rodo, kad augalas ne visai tinkamai pasiskirstė resursus. Daugiau azoto nukeliavo į vegetatyvinę masę, o ne į derlių. Dėl to gautas ir mažesnis žieminių kviečių derlius – 7 tonos iš hektaro. Tuo tarpu Gyčio Šiušės ūkyje žieminiai kviečiai sukaupė daugiausia azoto – 275 kg hektare.
Didžioji dalis, 177 kg arba 64% atiteko grūdams. Tačiau nemažai liko ir šaknyse, 44 kg. Tai rodo stiprią, gerai išvystytą šaknų sistemą ir aukštą azoto pasisavinimo potencialą. Kokios įžvalgos dėl azoto panaudojimo efektyvumo augaluose? Sauliaus Dambrausko ūkyje žeminių kviečių lauke azoto pasisavinimas siekia 132%. Tai gana aukštas rodiklis. Augalai panaudoja ne tik įneštą azotą, bet ir dirvožemėje esančius azoto rezervus. Vis dėlto šis panaudojimo lygis mažesnis nei Gyčio Šiušės ūkyje, todėl būtų galima šiek tiek sumažinti įnešamo azoto kiekį ir stebėti, ar derlius išlieka stabilus. Tai leistų sumažinti sąnaudas ir kartu pagerinti azoto panaudojimo efektyvumą. Laimio Baušos žeminių kviečių lauke azoto panaudojimo efektyvumas siekia 109%. Tai reiškia, kad panaudota ne tik įnešta trąša, bet ir nedidelė dalis dirvožemio azoto rezervo. Vis dėlto, lyginant su kitais ūkiais, rezultatas buvo prasčiausias, gautas mažiausias azoto panaudojimo efektyvumas ir mažiausias grūdų derlius. Galima daryti išvadą, kad didelė dalis dirvožemio azoto potencialo liko neišnaudota. Todėl reiktų ištirti dirvožemio maisto medžiagų kiekius. Akivaizdu, didelė įnešto azoto norma nedavė laukto efekto. Azoto įsisavinimą galėjo riboti kiti maistiniai elementai ar taikyta auginimo technologija. Taigi, azoto normą reiktų mažinti, o dėmesį sutelkti į subalansuotą tręšimą ir optimizuotą žeminių kviečių auginimo technologiją. Gyčio Šiušės ūkyje žeminių kviečių lauke azoto pasisavinimas buvo aukščiausias, net 177%. Tai rodo, kad augalai puikiai pasisavino ne tik įneštą, bet ir dirvožemėje esantį azotą. Nors derlius buvo šiek tiek mažesnis nei Sauliaus Dambrausko ūkyje, azoto panaudojimo efektyvumas čia įspūdingas. Todėl būtų galima bandyti šiek tiek didinti azotinių trąšų normą, siekiant dar aukštesnio derliaus. Juolab, kad šiame lauke aiškiai matomas didelis azoto panaudojimo potencialas. Kalbant apie azoto efektyvumą grūduose, Sauliaus Dambrausko ūkyje tiriamajame lauke gautas 9,5 tonos hektare žeminių kviečių derliaus. Taigi, 1 kg mineralinio azoto čia davė 49 kg grūdų. Laimio Baušos ūkio derlius siekia 7 tonas hektare. 1 kg įnešto azoto atnešė 33 kg grūdų. Gyčio Šiušės tiriamajame žeminių kviečių lauke gauta 8,8 tonos iš hektaro derliaus. Čia 1 kg azoto atseikėjo net 57 kg grūdų. Apibendrinant šiuose trijuose ūkiuose taikytas žeminių kviečių tręšimo technologijas, galima pasakyti, kiekviena strategija turi savo stipriasias ir silpnasias puses. Tradicinis tręšimas rekomenduojamomis azoto normomis nereikalauja didelių investicijų į dirvožemio pažinimą ar jo derlumo palaikymą, tačiau galutinis rezultatas dažnai būna silpnesnis, nes neatsižvelgiama į konkrečias dirvožemio sąlygas ir galbūt auginimo technologijos niuansus. Strategija, kai derinamos organinės ir mineralinės trąšos bei nuolat stebimos dirvožemio maisto medžiagos, užtikrina pasitikėjimą pasirinkto tręšimo metodu, taip pat užtikrina ir stabilesnį derlių. Tuo tarpu tiksliosios technologijos leidžia pasiekti geriausią balansą tarp įnešto azoto, derliaus ir ekonomikos. Taigi, svarbiausia ne azoto kiekis, o tai, kaip tiksliai jis panaudojamas tręšiant augalus. Derliaus analizė leido tai pamatyti, palyginus skirtingas žeminių kviečių tręšimo strategijas.